yra priimtas sprendimas, kad sudaryt komisiją, kuri ištirtų visų tarp institucinių atliktą darbą nuo to įvykio, kada buvo užfiksuota, kad lėktuvas N2 dingo iš stebėjimo zonos. Ir šitas darbas komisijos turi būti atliktas iki birželio 10 dienos per 2 savaites. Ir taip pat, kaip žinot, yra, atlieka tyrimą ir generalinė prokuratūra ir tos institucijos dar atskirai, kurios yra atsakingos už tam tikrų tokių įvykių, už tam tikrus įvykius. Ne, vyriausybės, labai geras klausimas, vyriausybės yra nutarimo tikslas ištirti, ar tos institucijos, kurios yra pavaldžios mūsų sistemai, tai krašto apsaugos ministerijai, susiekimo ministerijai, laiku pradėjo savo darbą ir jos atsakingai šitą darbą atliko. Mes tikrai vyriausybės nutarime nenumatėm, kad reiškia, šitą komisiją atliktų tyrimą tų institucijų, kurios savaime pagal mūsų galiojančius Lietuvos įstatymus jau pradėjo atlikti. Mano požiūris būtų toks, kad vis dėlto kai kurie politikai elgėsi labai neatsakingai ir ciniškai. Ir aš manau, visiškai šito vietoje nereikėjo sukelti kažkokio tai nereikalingo žiotažo. Aš tikrai suprantu tą šeimas, kurios susidūrė su šitą tragediją, tikrai reiškia gilią užuojautą ir puikiai suprantu jų išgyvenimą, kada taip netikėtai ištinka šeimose tokios didelės nelaimės. Aš pats puikiai esu išgyvenęs irgi tam tikrą gyvenimo laikotarpį ir tam išlieka visam laikui. Ir tie politikai, aš manau, kurie taip elgiasi neatsakingai ir bando kaupti politinį kapitalą, tai aš manau, kad žmonėms tokiems trūksta idėjų, trūksta pasiūlymų ir manau, tai yra visiškai nepadoru. Aš galiu pasakyti, kad jinai tikriausiai neturėjo informacijos. Šitas darbas buvo organizuotas ir aš galiu pasakyti, aš pats kalbėjausi su oro navigacijos vadovu ir su kitais žmonėm. Tik aš matau vieną didžiulę problemą, aš manau, tai atsakys ir ta komisija, kad komunikacijos prasme tiek susiekimo ministerija, tiek krašto apsaugos ministerijos darbuotojai, kurie yra atsakingi už viešinimą ir savalaikį informavimą tiek visuomenė, tiek tikriausiai šeimos narius, nu, laiku gal ir savo darbo netliko. Kol kas čia yra mano tokia asmeninė nuomonė. O patys ministrai atliko? Kada komisija pateiks išvadas, aš tada galėsiu atsakyti šitą klausimą. Reiškia, vyriausybė priėmė protokolinį nutarimą, kuriame yra pavesta susiekimo ministerijai iškelti orlaivį artimiausiu metu. Ir kiek žinau, jau yra pradėti pokalbiai su kompanijoms užsienyje, kurios turi galimybės tokius darbus atlikti. Mokės valstybė, vyriausybė ir konkrečiai finansų ministrų įgyduotas pavedimas, reiškia, suras galimybės padengti būsimas išlaidas. Kiek kainuot? Negaliu atsakyti. Todėl, kad reikia tokį, aš manau, darbą atlikti ir jeigu mes esam techniškai pajėgus tą padaryti, tai mes tą privalom. Ačiū.